2019 kovas Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas atvyksta į Krymą švęsti dar vienų aneksijos metinių, taip pat dalyvauti paleidžiant 2 jėgaines. Čia Sevastopolyje visų pajėgumų veikia Balaklavos ir Simferopolyje Tavričeskos jėgainės. Prie šių statybų prisidėjo Rusijos bendrovė Voronezh Aqua, kuri kaip pati skelbėsi turi gamyklą Kaune. Ten ir vykstame. Iš šalia Kauno oro uosto esančią laisvąją ekonominę zoną, kur veikia bendrovė Run Engineering. Jų užsiima vandens filtrų projektavimu ir gamyba. Prieš keliarius metus įmonė sulaukė tarnybų dėmesio, kai bandė iš Lietuvos išvežti dvejopos paskirties įrangą. Tokią, kuri gali būti naudojama ir kariniams tikslams. Tuomet saugumo pareigūnai įtarė, kad įranga gali atsidurti Kryme, dėl to bendrovei neišduota eksporto licencija. Mūsų surinkti duomenys rodo, kad ir po to Run Engineering sėkmingai eksportavo įrangą į Rusiją, jau minėtąją Voronezh Aqua, dalyvavusią Krymo jėgainių statybose. Kelios dienos iki licencijos neišdavimo į Rusiją iškeliavo ir vandens filtracijos įranga membranos, kurioms taikomas specialus ES režimas. Tai reiškia, kad įranga negali iškeliauti iš bendrijos be specialaus leidimo. Muitinės atstovai nesutinka komentuoti konkretaus atvejo, tačiau esą teoriškai įranga neturėjo būti eksportuota. Jeigu jai nebus pakeistos draudimų ribojimų sąlygos, negali. Lietuviška bendrovė nuo 2016 turi padalinį Čekijoje, Lavimon Brno. Mūsų kolegos iš Radio Svaboda bando paskambinti įmonės svetainėje nurodytų numerių. Nepavykus paskambinti į bendrovę, kolegos keliauja į Brno miestą. Tačiau nurodytų adresų tokios įmonės nėra. Tai čia nėra bendrovės Lavimont. Ne, dėja. Aš čia dirbu apie metus ir negirdėjau apie tokią bendrovę. Kolegos aplanko ir dar 4 susijusias bendrovės, tačiau ne vienoje jų nėra vadovo pono Vadimo Zaicevo, kuriam buvo išsiųsti klausimai. Ar ši bendrovė veikia? Ar galiu paklausti, kas jūs toks? O kam jums tai žinoti? Na, jūs iš Lavimont, ar ne? O mes atvykome bendrovės adresu. Ne, aš iš kitos Lavimont. Aš nesuprantu, ar mes atvykome į Lavimont, ar direktorius ponas Zaicevas. Taip, bet jis beveik niekada čia nebūna. Bendrovė lietuviai nusipirko iš čeko Miloslavo Vimro, kuris po to buvo ir įmonės valdyboje. Šis telefonu paaiškina, kad bendrovė, kuri atsidūrė ties bankrotu, teko parduoti po Krymo aneksijos. Tada pasirodė ir investuotojai iš Lietuvos. Jis net kelis kartus patvirtino, kad po pardavimo Lavimon turėjo projektų Kryme. Aš tikrai to nedariau, bet jie jau pardavinėjo Kryme. Taip. Aš tikrai žinau, kad jie turėjo reikalų Kryme. Tai buvo įprasta bendrovė, be jokių problemų. Mokėjome mokesčius, stropiai vedėme buhalteriją. Viskas buvo taip, kaip turi būti, be problemų. Vienintelė problema, kaip suprantu, buvo tai, kad jie pasuko į Krymą. LRT tyrimų skyrius išsiaiškino, kad lietuviška bendrovė į Rusiją eksportavo vokišką įrangą, gamintojo Inge, eksportuotos membranos. Tokia įranga matoma pačios Voronezh Aqua patalpintoje reklamoje, pasakojant apie Kryme atliktus darbus. O štai dešinėje vokiečių gamintojo įranga. Įmonės Run Engineering vadovas atsisakė duoti interviu, tačiau neigia, kad eksportuota įranga atsidūrė Kryme. Reikia pripažinti, kad nepakanka tik tais sankcijas paskelbti, jas reikia dar įgyvendinti. Visą šį verslą valdo paslaptinga Kipro pilietė Marina Karmyšava, kurios besirodančios viešumoje niekas nėra užfiksavęs. Lietuviškąją bendrovę jį valdo per Kipro Nestan. Kiti jos verslai glaudžiai susiję su Rusijos valstybinė bendrovė Rosneft ir šios bendrovės prekyba nafta. Pernai Karmyšavos pavardė pagarsėjo, kai ji netikėtai perėmė ir dar vienos bendrovės QHG Trading akcijas. Ši bendrovė taip pat turi išskirtinius sandorius su Rosneft. Viešai spėliota, kad Karmyšava yra tik priedanga oligarchų verslams. Ji taip pat susijusi su Rusijos regionų grupe, kurią valdo oligarchas Sergejus Sudarykovas. Jo verslas šiuo metu yra Voronezh Aqua grupės kreditorius. Dažniausiai su didelėmis kompanijomis yra susiję politikai
ir tam, kad paslėptų, kas yra tas tikrasis savininkas ir naudos gavėjas, yra steigiami formalūs vadovai, kartais giminės, uošvienės. Tai yra schema, kaip apeiti įvairiausias sankcijas, nes čia, aišku, yra sankcijos Krymui, yra dar visokių kitų sankcijų Rusijai, yra netgi tokie dalykai, kaip kai kurių technologijų neleidžiama eksportuoti ir panašiai. Tai tam jie kūrė įvairiausias schemas, kad neva lietuviška bendrovė perka kažką iš vokiškos bendrovės, o po to jau lietuviška bendrovė neva nekaltai kažką kažkur eksportuoja. Čia Kauno laisvojoje ekonominėje zonoje veikianti bendrovė RAN Engineering naudojasi mokesčių lengvatomis. Ji nemoka pelno mokesčio, nekilnojamojo turto mokesčio, susigrąžina pridėtinės vertės mokestį. Tuo tarpu per Kipro bendrovę, kuriai priklauso ši lietuviška įmonė, vaikšto milijonai. Ataskaitos rodo, kad nuo 2015 metų, kai Kipro bendrovė buvo įsteigta, Karmyšava į ją perkelė daugiau nei 23 milijonus eurų, kurių kilmė neaiški. RAN Engineering vadovas sako, kad akcininkė yra matęs kelis kartus gyvenime ir nesidomi, kas ji ir su kuo susijusi.